Kauno zoologijos sodas. Ne tik pramoga, bet ir tauri misija. Norėčiau pasinaudoti progą ir ryšiais galima? Deja, ne. Tokių gyvūnų tai ypač neleidžiam paimti, nes jie jau keliausi gamtą, tai šitiem gyvūnam kuo mažiau norima to kontakto su žmogom skirti. Tylus geradariai ir magiškas gyvūnų pasaulis jau šį šeštadienį 9:30 per TV3.